Alytaus gidui 7. Alytuje statomo pėsčiųjų ir dviratininkų tilto statybos per Nemuną artėja į pabaigą. Šiuo metu pastatytos atramos surinktos metalinės konstrukcijos, tačiau dar teks atlikti nemenką darbą – pastatyti kelis šimtus tonus sveriančias konstrukcijas į savo vietą, tam pasamdyto olandų firmą, o darbus atliks Latvijai. Savivaldybės atstovai skelbia, kad šiuo metu atlikta 60% darbų. Žiūrint finansiškai, tas vykdymas šiai dienai yra tilto apie 60% sutarties įvykdyta. Tačiau fiziškai žiūrint į darbus, tai darbų išties nėra likę tiek jau daug. Tai yra metalinės konstrukcijos plukdymas per Nemuną, jos užkėlimas ant atramų. Šie darbai planuojami gegužės mėnesį. Jeigu nieks nepasikeis, tai turėtų būti gegužės 10-11 dieną tikrai jau turėtų vykti reiškia, metalinės konstrukcijos plukdymo ir kelimo darbai. Ir tada, kada metalinė konstrukcija užkelsim ant atramų, iš tiesų vizualiai atrodys visiškai jau beveik darbai atlikti. Skaičiuojama, kad užkėlus konstrukcijas prireiks dar 2 mėnesių, kol bus įrengta perdanga, apšvietimas, sutvarkytas gerbuvis. Iš tiesų, jeigu žiūrėsim pagal sutartį, tai pagal sutartį rugpjūčio mėnesį jau turėtų darbai būti baigti. Ir tikimės, kad taip iš tiesų ir bus, kad rugpjūčio mėnesį tikrai darbai maksimaliai turėtų būti pabaigti. Aišku, dar pačio objekto pridavimo procedūros, dokumentų tvarkymas, tas irgi užima tam tikrą laiką, tačiau turbūt dar vasarą gyventojai jau galės pereiti per tiltą. Tilto statyba turėjo atsieiti 30 milijonų litų, tačiau po projekto korekcijų kaina sumažėjo iki nepilnai 28 milijonų, arba kiek daugiau nei 8 milijonų eurų. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.